Šiandien jums norime pristatyti alternatyvą to, kas yra laikoma geru automobiliu. Būtent tokius dievina Longo LT ir kaip tik tai atspindi Ford Mondeo. M. gražios mėlynos spalvos 4 durų universalas, LED rūko žibintai ir 16 solių lengvojo rydinio ratlankiai. Tamsinti langai, taip, jų čia, tad kviečiu į vidų. Įlipusi saloną jaučiama, kad yra daugiau erdvės, šildomos sėdynės, šildomi elektrovaldomi veidrodėliai, 9 colių liečiamas LCD ekranas, taip pat yra laisvų rankų įranga, AUX, USB jungtis, navigacija, Bluetooth, MP3 grotuvas ir radija. Kuro tipas dizelinas, variklio galingumas 88 kW, darbinis turis 1,5 litro, 4 cilindrų mechaninė 6 pavarų dėžė. Kuro CO2 emisija 105 gramai kilometrui. Yra autopilotas, start-stop sistema, priekiniai ir galiniai atstumo jutikliai, automatiškai įsijungianti žibintai ABS, ESP, ASR, oro pagalvės, padangų, slėgio davikliai, EPS, traukos kontrolės sistema. Atsisėsti į galą yra smagu ir lengva. Puikiai tilps vaikiška kėdutė, yra ISOFIX tvirtinimo sistema. Tad šis automobilis yra platesnis visomis kryptimis ir tai labai prisideda prie patogumo. Kadangi automobilis yra didesnis nei anksčiau, jis turi erdvesnę bagažinę – 380 litrų. Atlenkus galinės automobilio sėdynes, erdvė tampa dar didesnė. Man patinka odinis vairas, atrodo, kad vairuoji aukštesnės klasės automobilį. Ar tai jaučiasi? Išsiaiškinsime, padarykime testinį važiavimą. Šį automobilį jaučiasi tvirtumas, patikimumas, jaučiuosi stabiliai ir saugiai. Labai patogu. Šis Ford Mondeo puikus pasirinkimas, kurį jums siūlo mūsų įmonė. UAB Longo LT yra Longo Group, didžiausia naudotų automobilių pardavėjo Baltijos šalyse dalis, keičianti rinką ir tenkinanti aukščiausius klientų keliamus standartus.